Normantas į kampą, Gyčiui Masiuliui, nepataiko Gytis Masiulis. Iš ganėtinai patogios padėties, spėja dar, spėja išvesti ir pataiko Galovai iš vidurio aikštės. Skūkė, taip sakant, Galovai tritaškis sumažina persvarą iki 8, 48-40. Gerai, valdomas kamuolys, dar vienas alejupas ir iš viršaus Kristijanas Mekobulu, taškas padėtas trečiajame ketvirtyje. Turi Wolves pakeliui į antrąją pergalę šiame sezone. Ir Barcelonos dukterinėje komandoje praleido sezono dalį ir Prancūzijoje, ir Vokietijoje, ir Italijoje, ir ten rodė solidžią statistiką. Puikiai iki galo, Tomas maudo ir duoda dar vieną rezultatyvų perdavimą. Pildomi taškai iš jo. Pasigrožėkime dar kartą. Taip, čia jau netitvėrė jo mažiekiškiai iščiurkšti gynybos klaida. Galo prie Bašičių. Bašičius pereina į Vilniečio aikštės pusę. Jo perdavimas per viršų. Watermanas. Sugeba išlaikyti kamuolį ir atiduoti puikų perdavimą Marcinkevičiui. Jis tęsia savo karjeros pasirodymą. Marcinkevičius. Dėjimas su varžovo pražanga. Vėl Hadžibegovičius lieka prieš vieną iš gynėjų ir vėl tas vienas iš gynėjų negali padaryti nieko. Koks parodus blokas. Dar kartą šis epizodas. Kairė ranka. Švariai ir negailesti. Iš Teksaso. Europoje krepšinio kol kas nebuvo žaidęs. Tai trečias legionierius, kuris buvo papildęs Gargždų komandą šiame sezone. Vaidas Kariniauskas ir žemė oras derinys. Kristijanas Mekobulu, Juškevičiaus užtvara. Gražiausias šių rungtynių epizodas. Dabar ir Žagaras ir Kariniauskas ant parketo. Žaidinėjo kamuolį Kariniauską. Oi, koks Kariniausko perdavimas. Žiūrime dar kartą. Na, fantastinis perdavimas. Grūdina jaunimą, nes auto mato, kad jis tiek šiandien nepavyks iškovoti pergalės. Būtko! Gražiausias kol kas rungtynių epizodas Dovydas Būtka. Į Gargždų ginamą krepšį. Pažiūrėkime pakartojimą. Išmuštas kamuolys iš Gavrilovičiaus rankų. Iš trijų taškų zonos Dovydas Būtka. Įsiminkim. Joey Bakeris, tiesa kamuolys atsiduria 7-bet kamuolio krepšininko rankose. Maldūnas! Gabas Maldūnas! Nesu matęs gavo taip denančio. Rėlius Maldūnas tiesiog nusprendė, kad jam visiškai nerūpi, kas atsidurs jo kelyje. Jis tiesiog savo pasakė, dabar aš sugrūsiu kamuolį iš viršaus.